Šiandien atvažiavom daryti vestuvinę fotosesiją. Pasidarėm. Patiko, Aistė? Man labai patiko. Aistė buvo gražiausia nuotaka, jie visi gyrė, sakė, Aistė, wow, sako, tu sutvarta būt modeliu. Kokios tavo akis, kaip viskas gerai, kaip gražu, kaip viską gerai moki daryti. Na ir Simui sakė, kad mes abu labai gražiai atrodom. Taip, mane gyrė irgi. Tai žodžiu, aš vaikštau nemažai su GoPro kamera, tai keliavom pažiūrėti kelias minutės, kaip viskas atrodo. Čia toks labiau video bus mums atsiminimas, kad kažkada tik pažiūrėti, kaip viskas atrodo, kad matytumėm. Simui, gali pajūti. Čia vienas spotas fotografuotis. Kitas spotas. Dar vienas. Ir dar ten kiek. Važiavom į gražią vietą fotografuotis. Vestuvinę fotosesiją darysimės. Visai nešalta. Plius 3 laipsniai. Mūsų žiema tokia. Aš noriu pasidžiaugti tavai, kad mes darysim nuotrauką, kad važiavom. Neblogai visai. Jūs modeliai? Taip. Jaunieji. Jaunieji. Susitokėm, dabar atvažiavom. Trumpai? Šiandien tai ne, bet... Ne, bet aplamai. Taip. Buvo labai šalto. Nebuvo taip jau ir šalto. Buvo šalto, buvo 2-3 laipsniai ir aš pusnugė visiškai buvau visą laiką. Ir reikėjo valtelę plaukti, o valtelę plaukiant vėjas buvo stiprus. Aistė buvo su tokiam plonytėm, šveikutėm, vėjas pūtė, jinai visa sėdė man ant kelio, taip dreba. Tai mes puikiai supratom modelių duoną, kai jie 12 valandų praleidžia bet kokiam oro sąlygom, kaip kokios būtų, būna kartais tikrai sunkios, kaip mes šiandien pamatėm, kartais gal būna ir lengvas. Bet dažniausiai sunkios, arba karšta, arba šlapia, arba šalta, arba dar kas nors. Nevalgai, pavyzdžiui. O nuotraukose tikrai to nesimato. Nuotraukose turi būti patoks, fainas, atsipalaidavęs, besišypsantis, laimingas, mylintis. Bet mes tokie ir buvom. Viskas balta, jau ir sutemo, be fotografuojant, biškai su šalant, su šilom. Nupučiam. Dirbam. Va taip va vyksta. Šildosi Aistė, sušaldė vėl. Lauksim dabar nuotrauką iš šilom. Ne, reikia mane? Ne. Gerai. Laimingi vidai. Laimingi vedinas baigėsi viskas. Šilto. Happy wife, happy life. Tai vat. Tai taip ir gyvenom. Šiandien padarėm happy wife, tai esam happy family. Du, trys. Gerai. Gerai, aš pamečiu mintį, ką sakiau. Kad buvo šalta, laukio norėjai pasakyti. Buvo labai šalta. Nors yra... Gerai, pasakysiu. Buvo labai šalta. Nebuvo taip jau šalta. Buvo šalta, buvo 2-3 laipsniai ir aš pusnugė visiškai buvau visą laiką.